Sveiki, Laisvės televizijos žiūrovai, arba dar, kaip dabar maninga sakyti, bonjour bitches. Čia yra nauja laida VLK, tai yra vyriausiai Lietuvos komisija ir jos visi keturi vedėjai. Nepaisant to, kad aš pradėjau kalbėti pirmas, bet tai bus turbūt pirmas ir paskutinis kartas. VLK vedėjai iš šono Liudas, Rita ir Haroldas. Dėkui. Nu va, sveiki gyvi. Pagrindinė tema – pažymos, skandalas, politinės korupcijos byla, kuri vis dar plėtojasi ir tas visas, na, toks savotiškas jausmas. Harri, koks tavo jausmas? Geras labai jausmas, man tai patinka. Aš tai iš tikrųjų manau, kad ne Basanavičiui reikia paminklą statyti to koncernui. 20 metų vyrai valdė Lietuvą. BVP augo, ar ne, algos didėjo, žmonės laimingi. Jeigu būtų valdę vieni politikai, be koncernų, to ar kito. Mhm. Nu, būtumėm gal kokie kaip Moldova dabar ar dar kas nors, ta prasme, aš galvoju, kad tas protingas koncernų vadovavimas ir lobizmas, jis teisingai, labai teisinga kryptimus nuvedė. Nu, kaip žiūrėsi, kadangi aš stebėjau Sąjūdžio 30-mečio iškilmingą į posėdį Seime, tai iš tikrųjų nuvaldė tą Lietuvą ir ta Lietuva, žinokit, yra karste, jeigu tai pasiklausai tų kalbų. Tai čia jeigu jų pasiklausai. Mhm. Ja, nu, mane stebina du dalykai šitame reikale. Vienas, tai vat, apie ką tu sakai, nuvaldyta, tai su kokiu teatrališku įtaigumu tie žmonės, kurie vat, šitą procesą šešis mėnesius suko, paskui išnešė tas išvadas, taip laboranto parašytas, jie baigiai tikint dalį žmonių mąstančių, kad čia kažkas tai keisis, kad čia apsivalymas kažkoks, na, ir nesutinka, kad čia vis dėlto yra teatro toksai tam tikras veiksmas, daug teatro veiksmų. Nesutinki? Aš tai nesutinku, aš tai galvoju, kad vis tiek tam tikra prasme apsivalymas įvyksta bent jau visuomenės sąmonė, gal ne taip, kaip jie norėtų valstiečiai pateikti, kad, na, apsivalykim, tai yra išmeskim visus kitus ir mes lykim vieni. Bet gal visuomenės sąmonė kažkiek vyksta to apsivalymo, nu, kai tu matai tą visą, tu tai eini crazy. Hebra, bet gal reikia šitą koncernų valdymą įteisinti pagaliau. Nu, va dabar yra vienas koncernas valdžioje valstiečio, ar ne? Tai galėtų būti statybininkų, ten statybų ir gipsokartono partija, kurią visi lietuvių statybininkai sustotų. Tada nukaršusio akademikų, nes aukštasis mokslas irgi visus ten domino, ar ne? Ignalinos uždarimo partija, tokia nedidelė trijų frakcijų. Dabar būtų aišku, tik tai būtų viskas aišku, dabar tik valstiečiai yra atstovaujami normaliai, vat, koncernas ir valdžia susiliejęs, o kitur laksto tie koncernai pirkelioja tos balselius. Už tai aš sakau, kad čia realiai niekas ir nesikeis, nes mes pakankamai seniai ir matė visko. Aš labai atsimenu su jauduliu, kai mes sekėme prezidento širdžių pakso vertimą, tai ten buvo daug daugiau patrankų šaudoma ir apsivalymas tarsi turėjo vykti nuo viršaus iki pat apačios. Man tai įdomu, pavyzdžiui, ir nuoširdžiai aš nežinau, ar būtų labai įdomu sužinoti, tai bus kažkas po viso šito? Na, čia kažkaip tokie, nu, kas galėtų būti? Bus, jau yra, ir vat antras dalykas, kurį aš nespėjau pasakyti, tai kaip greitai jėgos struktūros pajuto, iš kur vėjas pučia, ir kaip greitai buvo persipakota, aš turiu minį, kad iš Daukanto aikštės į kažkokią kitą, gal net ne aikštę, o pievą žalę, turiu minį, kad taip greitai viskas įvyko, ir tie paskutiniai mėnesiai prezidentės bus nebe tokie, kokie jie buvo. Kitaip tariant, lojalumą rodo tos visos institucijos kažkam kitam, kas valdo informaciją. Informacija šiais laikais yra didysis kapitalas. Ir tą kapitalą jie labai labai greitai persinešinėja. Šiuo metu vyksta toks, vat manau, VSD likimas artimiausiu metu, ar valdžia keisis ar neparodys, didžiąją permainą. Ar čia vyko daiktų perkraustimas, ar neįvyko dar? Tai kad iš tikrųjų man neatrodo, kad labai kas nors čia įvyko, nes pas tas, na, kalbėkime apie tą nutekinimą tos informacijos arba pažymus buvo toks, na, visi tik laukia, kada tai atsitiks maždaug. Ir netgi pusę lūpų užuomenom kalbėjo patys komiteto nariai, jeigu jau čia kitaip neišeis, nu, tai reikės tada prašyti žiniasklaidos pagalbos. Nu, ir padėjo ta žiniasklaida, kas trukdė patiem normaliai paimti, paskelbti, o ne tekinti, nežinia kaip. Mane tai pribaigė paskutinės citatos iš dar kas buvo paviešinta, kur sakė, na tai čia ir Šarūnas savo prašė asmeniškai, ir Gintar, tu čia viskas, jo, tu čia viskas normaliai, tai čia jau mes su jais sutarėm. Ai, nu tai gerai tada. Tik atidirbkit, sako. Tik atidirbkit. Tai jau sakė, susimsim ir atidirbsim. Bet gerai, tai bet kas iš to? Na gerai, viskas aišku, liberalų sąjūdis turbūt, aš nežinau, nu jau kaip ir baigtas. Antrą kartą. Prisiminkim, tarsi taip. Buvo jau toks vienas apsivalymas, turėjęs įvykti. Bet šita partija, jinai, jeigu jos istoriją pažiūrėsim, jinai daug kartų baigta buvo ir vis atsiranda žmogus, kuris ją prikelia ir šį kartą galbūt atrodo, kad jau viskas, bet tai yra numasė žmonių, kurie norėtų balsuoti už tokios pakraipos partiją ir jinai realiai turėtų gyvuoti, aišku, be tų mohikanų, kurie baigė čia išmirti, bet o ką reiškia, tai dabar liberalizmo nebėra Lietuvoje, nebėra tų vertybių, tai už ką tada reiškia, mes visi balsuojame. Yra tokia salotų rūšis, tu nuskini, o jos atauga. Nereikia iššauti iki galo, jis tiesiog atželia. Tai liberalų sąjūdis arba kita liberalų partija atžels turbūt.
Ir sužiūrėti. Bet čia gerąją prasme sakai, ar blogąją prasme? Gerąją, nu, tos salotas aš suvalgau, kai jūs taip žiūrėtumėte. Jau labiau tos liberalios vertybės, jos samavžiūrėkit, nugi koncernas nei ten dėl gėjų partnerystės nieko nedarino, ne, nei dėl abortų draudimo, ne. Nu, normalius liberalius klausimus labai svarstė, tas liberalių klausimų ratas dabar aiškiai apibrėžta. Štai prieš kelias dienas važiavau šituo betonkę mūsų. Kur ten du. Tai ir aš pada pagalvojau, nebuvo galima kažkaip struktūroms leisti jiems prakorumpuoti, kad jie tą kelią sutvarkytų. Jau, tas kelias būtų ir tada. Ir tada. Jo, pastatyti Basanavičiaus paminklą ir tada. Nu, kodėl reikėjo iš anksto? Jeigu ne Basanavičiaus, stabila ir nebūtų išėjusi viešumą. Nes 10 metų pranešinėjo, kad korupcija, kad keliuose, kad Lietuvos geležinkeliuose, nu visi ką, okei, stotise vogė ir voks, ar ne? Bet matyt, Basanavičius ir sustabdė. Bet nebuvo, žinai, Harry, nebuvo, nu, taip, juodo ant balto surašyta. Aš tai galvoju, kad prezidentai pasakė, sako, žinokit, nu, iki šiol buvo korupcija, buvo tas, bet jie dar ir Basanavičiaus paminklas stumdo iš vietos į vietą. Nu, ne, sako, čia jau reikia tada kirsti. Man tai mūsų politikų labiausiai gaila šitoje situacijoje. Ne tų, kurie ten atsi... Visų. Tu įsivaizduoji, kaip jie dabar visko bijos. Ir taip jie nebuvo patys drąsiausi, sakykime, sprendimų priėmime tokie. Tokiu į priekį eina. Jie dabar iš viso viską bijo. Tai tada reikia grįžti prie to, ką Haroldas sakė, reikia legalizuoti koncernų vadovavimą, o tie tai nebijos. Šiuo metu čia galbūt atrodo jokingai, bet po kurio laiko nebetrodys jokingai, dėl to, kad jau buvo kažkada Valinsko ten prisikėlimo partija, kai ten žmonės atėjo visi, kurie norėjo valdyti dabar atitinkamą naujokų, nu, kaip čia pavadinti, grupę turbūt žmonių, draugų atėjo, kurie neturi politinės patirties. Už tai mes tą turim tokį valdymo tokio, nu, kokybės kritimą ir niekad jis nebuvo labai geras, bet dabar jisai toks yra iš viso ir tai labai matosi skaitant tos dokumentus, atrodo, kad rašė tikrai nelabai išmanantis logikos, ten kalbos, struktūros. Gal čia, aišku, ne knygą rašė, bet apskritai tai rašė, nu, metraštį tam tikro laikotarpio ir galėtų jis būti kokybiškas. Kaip nu, bet žinai, to metraščio herojai yra tie žmonės, kurie turi daug politinės patirties. Ir ką dabar mums daryti? Bet jiem neleido padiktuoti, ką parašyti. Tai. Ne, nu čia mes esam tokio, žinai, nu... Tai tu sakai, geriau jau tie naujokai beraščiai, negu tie vraštingi senbuviai, kurie nieko neišleido savo laiko. Aš tai žinok, sakyčiau, kad gal man tai geriau naujokai beraščiai, nes jie tai gali bent jau išmokti kažko, jeigu norėtų. Nežinau. O tu matai, požymiu, kad jie nori, kad jie norėtų išmokti. Aš, dar aš tai galvoju, kad jeigu ne vienas bičas, kurio vardas Ramūnas yra, jie tikrai galėtų visai neblogai būtų žymiai geriau, ar ne? Tikrai. Nu, iš tikrųjų, tai jeigu su Valinsku nuėjo tie, kurie tuo metu prie stalo gėrė ir kartu visi nuėjo, tai čia bet jie sėdėjo ir negėrė visi, žinai. Tas tik ga intelektinio potencialo. Aš tuos žmonės, kai kurios pažįstu ir žinau, kad jie yra... Bet kodėl jie, pavyzdžiui, tyli? Aš poros valstiečių klausiau, sakau, jūs ko jūs tyli? Jūs man gali pasakyti, kodėl jūs... Kur jūs dingęs? Žemdirbio dušė yra tokia. Ne tik dėl to, už tai, kad partijos taip sukūrėmas. Viktoras įkūrė vieną, pažiūrėk, kas buvo, kai jis išėjo. Nu, tai ten irgi buvo intelektinio potencialo, nepulsim vardinti. Dabar kas bus, jeigu paliks kūrėjas šitą partiją, tai bus, kas buvo su kito mažesnėm. Į premjerą pažiūrėkime, tai kas bendro su tarp Skarneliu ir Karbauskiu realiai. Ideologiškai tai... Labiau skirtingų žmonių turbūt nelabai lengva ir atrasti būtų. Turbūt vienas daro reikalus, o kitas daro PR, žinai. Dabar aš nežinau, kuris kurį daro. Aha, kuris kurį daro, nes... Nu, tai čia jau, žinai, tegu žiūrovai sprendžia. Nu, man atrodo... Žiūrovai, balsuokite SMS... O, paimkim pinigų. Balsuokite SMS-ais, SMS-o žinutės kiek 07, ar manot, kad Skvernelis daro PR, ar kad Karbauskis daro PR, va dabar. Laidos pabaigos jūs gal ne vienas nedaro. Bet man vis tiek kažkaip įstrigo Andriaus mintis, kad toj partijoje yra daug intelektinio potencialo. A, man irgi norėtųsi pagrįskite savo teiginį. Galima sąrašiuką gal potencialo. Galima, štai ekrano apačioje matote žmones, kurie mano nuomonė turi intelektinio potencialo. Štai matot, kaip bėga. Bėga ir nesustoja. Dabar atrodo, kad laimi valstiečiai, nes jie neva yra gerieji ir toje ataskaitoje yra paminėti tik ten du kartus, kaip naujosios sąjungos ir valstiečių liaudininkų jungtinė politinė jėga gavusi niekingas ten kažkiek 100 000 litų iš Dajutekanos, man atrodo. Bet iš tikrųjų, kaip Haris sakė, nupraeis kiek nors laiko ir paaiškės, kad yra tos medžiagos truputukai ir ant jų. Tai ką tu nori pasakyti, kad blogai yra tiesiog Lietuvai, kuri pamatė, kaip yra dar daugybė? Ne, aš nesakau, kad yra blogai Lietuvai. Aš taip kvailai visą laiką galvoju, kad Lietuvai kasdien darosi po trupučiuką vis gerin, bet nereikia tikėtis, kad po tokių tyrimų jums ir pasidarys kažkas krištolo skaidrumo, švarumo. Bet man tai vis tik neaišku, kas pasidarys, kas nors su koncernu, bus blogo ar ne, ar negali, nes dabar
čia bylinėti su jais, tai čia teismuose mes. Senatis, manau, kad taip, juridiniu požiūriu aš kol kas nematau ane jokio pagrindo padaryti tai, ką kalba komiteto pirmininkas Vytautas Bakas, pasimti ten 1,5 milijono iš tų, iš kitų ir dar ko nors. Nėra to pagrindo, tam reikia pakeisti statymus, kurie nebeleis to padaryti. Aš iš tikrųjų nematau, ką galėtų žiūrėti. Šitie du gražoliukai turėjo tokį porą nemalonių momentų ir viskas. Nu, ir dėl to jie labai nepergyveno. Apie žalą, tai. Jeigu taip pasukus, netgi galima ir knygas rašyti. Apie jų reputaciją. Taip, nu, jeigu buvo ta reputacija, tai viskas. Čia sunku yra tik žmogui, kuris myli politikus. Yra žmonių, kurie įsimyli naują politinę jėgą, ar ne? Buvo tie Pakso mylėtojai, Klonio, yra konservatorių mylėtojai. Vat jiems sunku. O jeigu į politikus žiūri kaip į savo tarnus ir nu, supranti, kad ten vis tiek bus dalis sukčių, kaip ir visoje visuomenėje, nu, tai niekur neatsitiko, ar mes ką nors naujo sužinojom. Pasiskaičiuokim, kad atsirastų ekrane skaičiai, nes kai atsiranda ekrane skaičiai, visada, kiek žinau, geriau žmonės žiūri. Geriausiai iki... žiūri, kai šunis atsiranda ekrane. Bet nėra šunų, aš bet sakiau. Bet atsirado šuo ir žiūri iš karto, va dabar žiūri. Skalikas. Ei, va, šuniukas dabar čia yra. Ok, nuo vieno iki šimto. Vienas yra įvykis, kuris yra absoliučiai tragiškas Lietuvai, ten trėmimas, sovietmedis ir panašiai. Šimtas yra, kuris yra super geras ir dar neatėjo niekada gyvenime. Vat šitas mėnuo nuo vieno iki šimto, kokį skaičių duotumėt? 66. Į tą gerąją pusę? Tiesiog 66. 78, geras labai mėnuo buvo. 50. Pem ant pem, kaip šakalienė. Žurnalistikos padangės sujaudinimas, sudrebinimas ne tik žurnalistikos ir politikos ir specialiųjų tarnybų, tai būtent Arkadijaus Babčenkos istorija. Kai mes turime žurnalistiką, kurioje nuolat atsiranda nefiltruotų naujienų, melo, manipuliacijų, staiga padaroma kažkas tokio, apie ką šnekės dar ilgai ir kas pateks į vadovėlius. Ir turbūt prie šito stalo neatsiras vienodas nuomonės, nes mano nuomonė, kai žmogus tampa specialiųjų tarnybų bendradarbiu, jisai nustoja būti žurnalistu. Ir aš labai kategoriškas, dėl to, kad taip sakyti yra neteisinga, ko gero, ir netgi rizikinga. Bet kai pasižiūriu į praeities atvejus, arba net klasikinės literatūros atvejus, tai žmonės režisavę savo laidotuvės, paskui prisimeni tik kaip tokie. Tai tariant, dar vienas smūgis patikimumui tradiciniai žiniasklaidai, kuriai ir šiaip jau sunku su prezidentu Trumpu ir visa kita aplinka. O tu bet aš tik dabar suprantu, kas čia problema, kad jis žurnalistas, tai jeigu jis būtų ne žurnalistas. Jeigu jis nebebūtų žurnalistas, taip. Aš manau, nebūtų problemos. Aš čia vienas ne žurnalistas, aš kažkaip kitaip žiūriu, man tai fainas tas Arkadijus, o jeigu tą reikėjo padaryti, tai buvo. Nes aš kažkaip irgi, turbūt kaip ir mes visi žurnalistai galvoju apie tai, okei, be pigų čia man yra piktintis, bet jeigu man ateitų ir sakytų, žiūrėk, tave ir tavo šeimą išaudys, jeigu tu nepadalyvausi šitoj provokacijoj, kuri padės, kad tavęs ir tavo šeimos neišaudytų, ir aš nežinau, kaip aš pasielgčiau, turbūt taip pat, bet kas mane labai nuliūdino ir taip kažkaip privertė blogai galvoti apie visą šitą istoriją, kad Arkadijus po visko, kitą dieną spaudos konferencijoje pasakė, kad tuo metu jis mažiausiai galvojo apie žurnalistinę etiką. Ir aš pagalvojau, tai jeigu tam tikrom, kaip sako Butkevičius aplinkybėm, tu galvoji labiau apie save, o ne apie etiką savo profesijos, tai vadinasi, gali atsitikti teoriškai ir tokios aplinkybės, kad tu negalvosi apie etiką, kai reikės saugoti šaltinio paslaptį. Kitaip tariant, jeigu tau reikės rinktis, ar gelbėti save, ar šaltinį, taip, pagal šitą analogiją, tu rinksies save ir savo šeimą. Ir va čia jau yra blogai, nes, nu, galit mane laikyti ten utopiste, bet aš manau, kad jeigu žmogus pasitiki žurnalistu, tai jis ir turi juo pasitikėti iki galo ir jam neturi kelti abejonių, kad jisai kaip šaltinis liks saugus. Po šitos Babčenkos istorijos daugybė žmonių nebesijaus saugus. Ne, aš manau, kad šitų žmonių problema ir aš kategoriškai nesutinku, nes čia yra, manau, kad unikalus atvejis, kai žurnalistas buvo užsakytas ir, ta prasme, užsakytas rimtų bičių, o ne šiaip, žinai, ten pagazdinimų komentaruose. Ir aš, nežinau, aš skaitydamas jo paaiškinimus, kai sako, žinai, visi čia va tokie, kaip mes sėdintis prie stalų ir diskutuojantis, nes dabar visi diskutuoja apie tai, eikit ant trijų raidžių, nes jūs nežinot, kas man buvo, o aš taip turiu tokį įtarimą, gali maždaug suvokti, kas jam buvo ir kokia tai yra. Man tai net nekiltų abejonių, aš daryčiau lygiai taip pat, kaip darė Babčenka, pasimkit jūs tą savo etiką ir pasimkit jūs tą savo. Bet ką tu darytum po to? Ar tu liktum žurnalistas, ar tu sakytum, žiūrėkit, buvo taip, aš kitaip niekada nedaryčiau, bet dabar aš nebenoriu būti tapatinamas su fake news jokio būdu ir jokia forma. Nes pagal klasikinį definiciją čia yra fake news.
atmetus. Taip, gerai apgalvotos ir gerai išplatintos fake news. Tai vat apie tai ir diskutuojam, nes tai yra sudėtinga. Iš tiesų, be pigų kalbėti žmonėms, kurie sėdi saugiai sėdi studijoje ir kuriems niekas negresia kol kas lyginti ir teisti. Aš jokių būdų neteisiu, aš tiesiog fenomeną bandau suvokti, kaip žmonės priima sprendimus ir kokie ateitybus figurantai šitam žaidime. Dėl to, kad mes kalbam apie deep fake news, kada keičiamas veidas, kada filmuoti vaizdai nebėra įrodymas, kada okupacija gali būti sugalvota. Visi šitie, žinai, diskusijos, kad ten neetiško, kaip jis čia darytų, čia toksai šiuo atveju žaidimas stiklo karaliukais, man atrodo. Ne, tai aš lygiai taip pat, aš žiaugiuosi, kad jis gyvas, aš suprantu jo motyvus, aš tik kalbu apie tai, ar po to, kai tau taip atsitinka, tu dar gali būti patikimas žurnalistas, ir jeigu tu supranti, kad tu negali būti patikimas žurnalistas, gal tau reikia palikti žurnalistiką. Ir viskas, tuomet išsisprendžia tos etinės problemos. Žiūrėkit, Arkadijus niekada nebuvo objektyvų žurnalistas? Nu, jeigu žiūrėti pagal klasikinę definiciją, ta prasme, žmogus, kuris sako, aš noriu apmyšti Putino kapą ir šokti ant Abramso tankų, kai jie įvažiuoja į Raudonąją aikštę, tai nėra objektyvo, žinot, kad nu, išklausykim šitą pusę, bet išklausykim ir Kremliaus pusę, jie irgi ten turi turbūt nuomonės. Ne, nu palauk, tai ne apie tai kalba, kad, nu, kaip, nu, kaip pasakyk tu jam, kad jis ne objektyvo žurnalistas. Jis net neslėpė šitą. Bet čia vis tiek, nu, pleištas ar takos, nes jeigu buvo Ukraina su tam tikrom išlygom, nes, nu, režimas yra toks, koks jis yra, jisai ne taip keičiasi, kaip vakarai galbūt partneriai norėtų. Ir staiga iš ten ateina ta žinia, dėl kurios piktinasi reporteriai be sienų, CNN, BBC, visi šitie, tai kas dabar, jie yra visi idiotai, reiškia, žmonės su baltom rankovėm, nesuprantantys, kas vyksta Ukrainai, ar vis dėlto ten kažkas ne taip yra? Ir kiek dar tokių naujienų bus, kol nustos apskritai bet kuo tikėti? Nežinau. Nežinau, bet dėl to aš sakau, kad labai svarbus įvykis, kuris... Ja, jis tikrai svarbus paradigmas, keičiantis įvykis. Taip, ir mes matysim, kas bus toliau. Kai mes tikrai dar ne, ten žinom turbūt gal tik 30% geriausio atveju. Kaip ir šio tyrimo, nelygintina, bet palyginkime, jeigu ten irgi niekas neatsitiks ir niekas nebus įvardinta, tai tada, excuse me, čia yra tokia paslauga Rusijai, kad geresnės negali tikėtis. Taip. Tegu ten jie pabaigė viską iki galo ir parodo, kas užsakė, nes jeigu gali po mėnesio niekas nieko neužsakė. Gali būti ir tai. Ko aš dar labai bijau, kad ką jie be ištirtų ir ką jie be pateiktų, jie visą laiką bus palikę tą kozirį, kad kokia nors ten Rusijos mido atstovė galės ateiti ir pasakyti, nu žinot, čia tie patys, kurie buvo nušovę, a ne? Tai kitaip tariant, aš nesu specialistė, kad kas aš tokia, kad galėčiau analizuoti, ar ta operacija buvo padaryta gerai ir blogai, bet... Kaip sakytų Rasta Juknevičia, neminčių kyla įvairių, ta prasme, ar jie iš tikrųjų pagalvojo iki galo viską taip, kad paskui nebūtų mėtomi akmenis į jų pačių langus. Na tai, tu sakai, rusai galės sakyti. Galės. Jie sakys, ar galės sakyti, ar negalės sakyti, ar taip ir taip sakys. Labai tai rūpinamės, ką rusai pasakys. Jie visada pasturės, ką pasakyti. Aš rūpinuosi, ką rusai pasakys dėl to, kad aš, pavyzdžiui, kai įsikūrė Russia Today, visas vakarų pasaulis sakė, šūdas nieko čia nebus, niekas jų nežiūri. Pažiūrėkim, kas pasidarė dabar, kai praėjo tiek metų. Tai kitaip tariant, kad rusai kalba visą laiką tą patį, bėda yra ta, kad vakaruose pradeda klausytis tai, ką kalba rusai. Aš šiandien buvau teisėjų garbės teismo posėdyje, kurio narė esu, ir man kilo tokia mintis, kuri mane kankino seniai, ir aš tiesiog neturėjau kur pasakyti tą mintį. Ką reikia daryti, kad Lietuvos teismai ateitų arčiau žmogaus, nes kartais tu žiūri, klausais ir skaitai, ir matai vieną dalyką, kad jiem nelabai rūpi, ar žmonės supranta, ką jie daro. Turiu galvoje jų tekstus, jų sprendimus, jų dėstymą, jų žodžius. O kitas dalykas, kad jiem nelabai rūpi, ar juos kas nors supranta. Tai ar aš čia vieniša šitam galvojame, kad Lietuvoje nebus geriau, kol bus toks požiūris, ar ne? Man tai atrodo uždara sistema, kaip ir daugelis tų atsiradusių po nepriklausomybės, veikusi daugybę metų, ją vienas prezidentas pešiojo kitas, mes girdimis reformą, teismų reformą, kažkas kažką keičia, bet iš esmės tai va tos stipriosios struktūros, kitaip tariant, ir teismai, prokuratūros ir specialiosios tarnybos, jos yra tikrai savyje užsidariusios, ten yra daugybė vadukų, pavaduotojų, sekretoriatų. Ir žmogui, kuris, vat, prie kurio atėjo teismas kažkada vieną dieną ir pasibeldė, jisai staiga pamato, kad nu, velnės kaip čia nieks neveikia. Ir kaip aš čia galvą daužausi, reiškia, aš tada kreipsiuos gal į tą garsų į Strasbūro teismą, kaip jau dabar vat, čia minima. Ir kas vat, yra įdomu su Lietuvos praktika, kad kai yra tie garsieji sprendimai priimami Europos žmogaus teisų teisme, Lietuva pasižymi tuo, kad jinai jų nevykdo, tiesiog ignoruoja. Kitaip tariant, sumoka kažkokį tai tenai mažiuką simbolinį mokestį, bet tai, kas prie teismą gražinti kažką, tai tas nevyksta. Tai, galutinis teisingumas, kurį žmogus pamato ne iš ekranų, ne teorijoje, o jo kailyje yra tikrai tragiškas.
Rita, višta duoda kiaušinius, ar ne, karvė pieną, ką duoda teisininkas? Nieko jis neduoda. Byla. Metus gali duoti, jeigu reikia. Nu, tai o ką tu darai, būdama garbės komisijos narys? Aš piktinuosi. Kuo? Neteisybė. Ne, iš tikrųjų. Tu ten račiu dirbi? Aš Miliūtė ten dirbu. Ne, nu, šiandien tas konkretus atvejus, kuris mane paskatino čia jūs pabandyti išprovokuoti, kalbėti apie tai, buvo toks, kad viename Klaipėdos teisme viena teisėja priėmė bylą viešą interesą turinčioje byloje. Tai buvo valdininkės prašymas panaikinti nuobaudą už viešuosius pirkimus. Jėzus Marija, Miliūtė, čia tik tau yra įdomu tokie dalykai. Kai ateis pas tave teismas. Pas mane atėjo teismas, aš politiniu į teismą ir ką jis mane. Tai va, ir kai tu nesuprasi, ką tau ten parašys, tai galėsi, kiek nori manęs prašyti, aš nebekalbėsiu apie tai. Ne, bet aš sutinku, kai aš, pavyzdžiui, gavau vieną išrašą 27 puslapių berods, ir aš skaičiau ir pavargau, ir pasakau, kad nieko nebespindu, nu jau galą pažiūrėjau, laimėjau ar ne, ar pamačiau, kad laimėjau, ir that's it. Bet žiūrėkit, bet jeigu kalbėti apie, žinai, apie rimtai. Nu, rimtai, tai mes turėjom tokią instituciją kaip policija, kuri buvo visiškai tragiška tiek viešųjų ryšių prasme, tiek pasitikėjimų ir jie susitvarkė per 6 metus berods, ne? Taip, gerbiamo Skvernelio. Ir pasidarė Skvernelio ar ten dar kažko. Ir Skvernelio galbūt, bet jie susitvarkė. Žiūrėkime, dabar, pavyzdžiui, man labai patiko vieno čia gyvenusio ruso toksai išplėstinis pasakojimas apie tai, kas jam patinka Lietuvoje. Vienas labiausiai patikusių dalykų rusui buvo policija. Kad tu prie jų gali prieiti, tu jų nebijai ir jie tau netgi rusiškai sugebės paaiškinti, ką tau reikia daryti arba ten, žinai, taip. Nebūtinai sugebės. Jau čia šokas buvo visiškai. Man gaila mūsų abiturientų ir gaila vaikų ir... Va tas visa isterika su tom temom, ar ne, kasmetė, jinai visiškai nereikalinga. Jeigu paimti ir vieną kartą visiems laikams susėstų lituanys, tai patvirtintų 300, okei, 400, gal 200 tų rašinių temų, ar ne? Ir jaunas žmogus, kuris nori gerai parašyti, jisai paims ir išmoks visus 300 tų temų ir pasirašys, ar ne? Ir tiesiog, vat, jos bet yra... Bet svarbu, kad rašytų ranką. Ne, tai čia kits klausimas. Iš vis tai reiktų ne taip daryti. Reiktų parašyti, ką nors turėtų būti vienas egzaminas, kur gali rašyti absoliučiai bileką. O literatūros žinias aš tikrinčiau taip, kaip teisų būna, žinai, nu, ties tokius, vat, sukurčiau tokius testus. Kaip ten nu, Brisius, pavyzdžiui. Jį, gyvas, negyvas. Ne, nušovė, uždegė, pakorė, ar kaip kitaip tai baigė, reiškia. Nu, katytė buvo balta, juoda, juodmargė, jo. Ir tu va taip sprendi tada, žinai, ir tų testų daug, ir kaip ir visi išlaiko teisės anksčiau ar vėliau, ar ne? Tai ir ta kalba taip išmoktų, kas daugiau dėmesio skiria, tas pasėdės, nu, ten, žinai, kaip sakant, 500 tų testų išspręs, kitas ateis ištrauks. Man tai labiau gaila vaikų, žinau, kad gerokai siauresniam, jeigu taip, ne taip globaliai mąstant dėl elementaraus šito dalyko, nes jie dabar, kurie šunta dabar mokyklose, nes pradėsia mokslo metus, bet pamiršo priminti, kad reikėtų išjungti orą ir priminti, kad kažką dar reikėtų mokytis. Tai va čia tai, yra, aš sakyčiau. Dabar jau skundžiamės dėl oro, ne? Ką tik verkiam, kad šalta, dabar jau taip, blogai. Oras labai, kerta per... Ne, kažkoks absurdas visiškas. Kažkoks visiškas absurdas. Va čia tai aš nesuprantu. Va, nuo ko reikėjo pradėti? Nuo oro. Nuo oro. Nu, aš galvoju, kad man nieko nebūtų atsitikę, jeigu aš ten nebūčiau nuėjęs. Tai ir dabar, jeigu jie dabar neįtų 10 dienų, nieko nesitiktų, o kad, jeigu jais 10 dienų, aš galvoju, aš iš vis, jeigu nebūčiau jas, nieko nebūtų. Ir tau tikrai nieko nebūtų atsitikęs. Aš negalėjau, man mama mokytoja buvo, aš negalėjau neįti. Bet jeigu tau mama būtų ne mokytoja ir būtų nėjus irgi, ta mokykla irgi nieko nebūtų atsitikę. Mano siūlyta tema yra būsimasis ir ilgalaikis nebesugebėjimas mūsų politikų susitarti net menkiausiomis temomis, nes dabar jie yra perėję į patyčių lygmenį. Landsbergis šaipos iš Skvernelius, Karbausis šaipos iš Landsbergio, visi šaipos iš liberalų, kažkas šaipos iš Palucko, nu, visi dabar viens iš kito šaipos. Kas kalta? Ir piktai. Kas kaltas? Tapinas. What? Nu ir tu irgi. Apie ką aš? Nu, prie ko čia aš? Visi kalti. Bet aš turiu meni, kad mes einam dabar į 2 metų rinkimų stadiją, kur realiai šitas tik tai stiprės. Taip. Ir jeigu mes kalbam apie kažkokį, tai buvo būtinybė susitelkti, nes na, viskas. Nulis šansų. Aš sakau, kad mes turim dabar, nebeturim šansų susitart dėl jokios strateginio reforminio dalyko, kuris... Sakytų ir konservatoriam tiktų, ir žaliesiam tiktų, ir visuomenė tiktų, ir sakytų, jo, okei, okay, Hebra, davai, varam šitą kitį, viskas, dan, iki 20 metų lapkričio mes šitą neturėsim.
viskas susiveda į tokius du dalykus, ar ne, dėl visko kaltas Tapinas arba dėl visko kaltas Landsbergis. Tai čia labai patogi tema, nes čia jie abu dėl šito kalti. Nu, nežinau, jūs čia juokaujat, hihiha, bet man gerai, bet tu pasakyk, pažiūrėk, kas yra tie dalykai, dėl kurių tu norėtum, kad politikai susitartų, o dabar bejai, kad nebesusitars. Dėl gynybos jie sutarė. Nu, dėl ko? Dėl gynybos. Bet gynybos jau iš principo jau tai atiduota į technokratų ir tai okay, tai bet kas yra, dėl ko tau nėra mokyti, taip tariant? Energetika turbūt, ne? Gal ne, man labiau neramu dėl švietimo. Uh-huh. Ta prasme, mes viskas, ką sugebėjom išspausti, tai mokytis prestižinė profesija iki 20 ten kažkelintų, ne, 25 gal. Whatever. Aš sakyčiau, ne iki onuo geriau. Vienas dalykas, antras dalykas, darbas su milijonu žmonių, kurie yra išvažiavę. Uh-huh. Ne sugražinimas, bet darbas, bendras darbas. Milijoną išvažiavo, ne, mes neturim, mes net neturim užuominų, net viskas, nebekabam apie šitos žmonės, ar kai tenka su jais, ne, viskas, dan, nėra jų. Tai va, du, man pavyzdžiui, čia, kiekvienas iš jų dar gali po tris paminėti, bet man, kiekvienas turi savo tokį, bet strategiją, bet ne. Aš tai galvoju, politika vis dėlto, nu, toks dalykas, kada susitarė jie dėl visko, netgi fašistai su socialistais, kurie šiaip yra giminingi, bet kalba, kad jie skirtingi. Kai atsiras interesas ir jau rūks užpakalis, tai jie susisės, aišku, kažkaip... Bet kada, Liudai, prasideda rinkimų periodas, mes einam į labai ilgą... O tai prieš rinkimus kaip tik reikia eskaluoti nesutarimus, tai taip, šita kadencija yra done. Pamiršom tą tokią, vis tokią pulsuojančią, bet niekada nenumirštančią gyvą temą, kad jeigu atsitinka skilimas dabartinėje valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcijoje, tai gal tas gali padėti kitoms frakcijoms dėl ko nors susitarti. Ir kad, na, aš nežinau kaip jūs, bet aš tai yra mano Karbauskio aiškinimas, kad niekada jinai neskils, kažkaip netikiu. Tai... Kad nenaudingai dabar skilti niekam. Neikim, neikim. Gal tiesiog tam intelektiniam potencialui, kurį Andrius įvardino pokalbio mūsų pradžioje, pasidarys jau tiek nepatogų, kad jau labiau nepatogų būti nebegali. Nu, bet koncernas kaip varomoji progreso jėga dabar šitas dalykas išjungtas, dėl to ta mūsų politinis gyvenimas tampa tokia šaltiena. Bet yra, ne, kitas koncernas. Geroji pliūrzė. Nu, gerai, bet man vis tiek, aš klausimas dabar šitos Liudas galvoja, kad gali susitarti po kilimu. Taip. Kažkuria prasme, Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto išvados, už kurias nebalsavo tik tai Juozas Olekas, rodo, kad iš tikrųjų gali būti tie susitarimai. Nu, jie paėmė ir susitarė kažkaip, nors vienas kitam pažiūrėsim... priekaištų žarstė, net ir tiesioginėme eteryje. O Olekas irgi tik dėl Hipokrato priesaikos iš taip. Dėl kepenų. Nu, dėl kepenų jam geriau tada. Tai parodys balsavimas, aišku, mes kalbamės iš vakarėse Seime, ten bus retorikos, ten bus irgi indikacijų, ar jie nori čia viską dabar užlaistyti, ar jie nori viską šiaušti ir toliau tęsti šitą dalyką, nes valdantiesiams, aišku, neapsimoka dar labiau skaloti ir nebegauti paramos, reiškia. O dabar laukia kitas pensijų ir reiškia, atlyginimų reformų, kurią ruošia pusantrų metų, nori per mėnesį pastvirtinti žaibų, reiškia, ir taip toliau. Tai vyriausybinės krizės niekam nereikia, tai bus ieškoma sąlyčio taškų, manyčiau, stipriai. Jo. Ir aš manau, kad tas susitarimas komitete irgi, na, susitarimas turi dvi dalis, ar ne? Jeigu mes čia, tai ko gero jūs kažkur kitur. Tai aš spėčiau, kad kažkokie susitarimai vis dėlto vyksta, tik mes dar apie juos nežinom. Ne, komitete buvo viskas taip aišku, kad labai neko šerno buvo balsuot prie, žinau. Ne. Ne, bet aš kalbu labiau apie išėjimą truputėlį į kitą lygmenį. Bet klausimas, ar apskritai mes patemsim tiek su potencialu, tiek su sugebėjimu susitar. Nes vienintelis, kurį mes pamatėm, tokį bendrą išėjimą, tai buvo rėdijos. Vienintelis per dvejus metus. Bet tai normalu. Bet ir buvo tyliai, gražiai, žmonės dirbo ir padarė, ir jokie politikai su jokiais koncernais nesutrukdė. Nu, negali valdžioj būti faini, draugiški žmonės ir dar protingi, ar ne? Nu, ne, nu, tengi ne tam yra valdžia sukurta. Tai čia, kai būna pigu, greitai ir gerai, tai būna tik du elementai, ar ne? Tai kokie valdžiai tinka? Protingi, sakėjai, dar ne, manau, kad durninė sąžininkai, bet pavyzdžiui, kokie nors ten naivus jo. Ačiū, kas žiūrėjot, susitiksim po mėnesio ir tai jau bus birželio apžvalga. Susitiksim Liepos mėnesį. Ir pažiūrėsim, ar buvo kokio nors politinių susitarimų, dėl kurių čia taip nerimauja Andrius. Iš tiesų bus labai įdomu sudėlioti tos taškus ant tų daug į, kurių mes šiandien prirašėme šitam baltam lape. Čia buvo pirmoji vyriausiai Lietuvos komisija, kurioje dalyvavo Haroldas ir Rita, Liudas ir Andrius. Kas buvo šito laidoje gerai, mes ir patys žinom. Kas buvo blogai, parašykite YouTube komentaruose ir mes juos atsižvelgsim jau kurdami antrą laidą. Ačiū ir laikykite.